Yeah. Labą dieną visiems šokėjams susirinkusiems į palangą. Jau 7-ąjį kartą su jumis sveikinasi tarptautinis liaudiškų šokių festivalis Palangos miestelį. Jau 7-ąjį kartą Palanga sugrįžta jau daugiau kaip 350 šokėjų iš visos Lietuvos, o taip pat iš Latvijos ir Lenkijos. Džiaugiamės, kad Palangos festivalyje pasirodys net 18 šokių kolektyvų, dabinusių Lietuvos regionų, taip pat Lenkijos ir Latvijos tautiniais raštais išaustais kostiumais. Šokėjai pasiruošė visus džiuginti ne tik nuostabiomis šypsenomis, bet ir dovanoti gerą nuotaiką.
Dėkojame mūsų šokėjams, plojimai jie. Jie eina su audringi, audringi plojimai. Ačiū šokėjams, o visus žiūrovus, kurie čia susirinko, kviečiame į visą dieną truksiančius kolektyvų pasirodymus. Jūratės ir Kastyčio skvere prie restorano Jūros akis ir Palangos kurhauso terasoje, kuriuose galėsite matyti visus čia esančius kolektyvus.